Kodėl kartais sunku nustoti žaisti? Kompiuterinių žaidimų kūrimo maratonas Kauno technologijos universitete. Įveikę apie 150 laiptelių, tarsi pakilame virš žemės, mat atsidurėme vietoje, kur vyksta neįtikėtini dalykai. Kauno technologijos universitetą užplūdo žaidimų entuziastai. Jau 6 metus iš eilės čia organizuojamas kompiuterinių bei stalo žaidimų kūrimo renginys Game Jam Kaunas. 48 valandas trukusime kūrybinėme maratone azartas buvo toks didelis, kad kai kurie dalyviai nė bluosto nesudėjo. Tiek naktį, tiek dieną visi dalyviai yra susirinkę ir programuoja, piešia ir kuria žaidimus šitoje erdvėje. Šalia esančioje erdvėje turime kaip ir erdvę, kurioje patiekiamas maistas ir visi džiamo dalyviai užkandžiauja. Toliau, šiek tiek toliau paėjus turime porą erdvių, kuriuose žmonės gali išsimiegoti ir jeigu jau pritrunka jiem jėgų atsikvėpti ir toliau grįžti prie žaidimų kūrimo. Mums neprireikė 8 valandų. Mes gavom pamiegoti po porą valandų šią naktį, nes paskui mes tiesiog tobulinam, dabar jau poliruojam. Mūsų užduotis yra pateikti produktą, kurį įmanoma sužaist, kad ir skaitant ne nuo kortelių sąlygos, o iš lapus ieškant, bet kad būtų įmanoma patirti tą idėją ir ją įvertinti. Mes pasišuojam per didelį žaidimą sukurti per tokį trumpą laiką, bet darom viską, ką galim, paskutinį minutį dar piešiu. Mums sekės labai sunkiai, nes mes iš pradžių turėjom idėją, ir paskui supratom, kad jinai mum nelabai tiks ir pradėjom ją keisti ir gavos taip, kad biškai per daug užsidėjom prie tos idėjos galvojimo. Didžiausias Baltijos šalyse žaidimų kūrimo renginys vyko ne tik Kaune, bet ir Vilniuje bei pirmą kartą Klaipėdoje. Tris Lietuvos miestus suvienijęs kūrybinis maratonas yra tuo pat metu vykstančio pasaulinio renginio Global Game Jam dalis. Kiekvienais metais kas nors nustebina, būna netikėtų sprendimų. Ne Lietuvoje, tarkime, 2013 metais buvo sukurtas chirurgo simuliatorius, kuris buvo patobulintas metus laiko ir tapo pasauliniu hitu. Gimsta unikalų žaidimai. Renginio dalyviai žaidimus kūrė pagal paskutinę minutę organizatorių paskelbtą pasaulinę temą. Šiais metais jie bandė atsakyti klausimą, ką mes dabar darysime. Visi žaidėjai atsidūrė tame laive atsitiktinė tvarka skirtingose deniuose. Ir fone žaidimo metu groja muzika iš Titaniko, smuikininkai, kur skęsta laivas. Ir kol groja muzika, žaidėjai gali atlikti įvairius veiksmus. Pasibaigus dainai, vienas denis yra užsemiamas pilnai. Visi, kas jame buvo, žūna ir iškrenta iš žaidimo. Ir žaidėjai bando kopti aukštyn, kur yra gelbėjimosi valtis ir jie gali išsigelbėti. Mūsų žaidimas yra apie merginą, kuri nebeišeina iš namų. Visą laiką sėdi namuose ir nieko neveikia tokio. Ir šio žaidimo tikslas yra išvesti tą mergaitę iš namų. Protingiausiai tikriausiai yra suburti komandą iš skirtingų profesijų žmonių. Tai turime skirtingas nuomonės. Be to galima įgyveninti tą žaidimą. Mums reikia garso, mums reikia suprogramuoti kažkai lygį, jį nupiešti. Dirbu reklamos dizainą, tai ta prasme, man šitie dalykai gana artimi. Tai paruošimas, estetiškas paruošimas kažkokiu tokiu žaidimu. Namie bandydavau kurti žaidimus, bet man niekada nepavykdavo. Žaidimai būdavo neišbaigti. Bet visada būna antras šansas. Iš pradžių skaičiau tas įsiklas. Atrodė, ateisiu, pasižiūrėsiu, pabandysiu, gal kažkas pavyks. Tai vienas dalykas, aš labai greitai identifikuoju idėją, kuri jau yra. Antras dalykas, aš labai galiu padėti žmonėms išplėsti mechanikas. Aš tikrai negaliu sukurti žaidimo. Aš nesu programuotojas, ne dailininkas. Bet kai žmonės paima, pavyzdžiui, žaidimą apie šaratukus ir sugalvoja mechaniką, kaip jie ten, pavyzdžiui, keičia spalvas, aš galiu pasiūlyti papildomų mechanikų, kur su tais pačiais resursais galima įvesti netikėtumo faktorių. Aš nemanau, kad kas nors to žaidimus padarytos iš tikro žais. Per 2 dienas sukurtą žaidimą, tai aišku, ta prasme, paprastai žaidimus kūrė 2 metus 100 žmonių. Manau, kad tai yra kaip, gali būti tvirtas pamatas naujam žaidimui, tai yra pasauliniam hitui arba tvirtas pamatas jaunai žaidimų kompanijai. Renginys, kur žmonės praleidžia laiką kartu ir viskas. Trijose didžiausiose Lietuvos miestuose vykusiame žaidimų kūrimo renginyje Game Jam 2015 dalyvavo daugiau kaip 400 entuziastų. Per 2 paras jie sukūrė apie 60 naujų žaidimų. Aš labai senai svajojau sukurti savo žaidimą, tai aš esu ekstazijai praktiškai.